Trečiadienio lapkričio 7 dienos laidoje, švenčiant Tarptautinę savanorių dieną, padėkota mūsų rajono žmonėms. Lopšelio darželio Puriena bendruomenė pakvietė į ypatingą vakarą. Žolės riedulio veteranų uždarųjų patalpų turnyro Kėdainiai 2022 nugalėtojai panevėžiečiai. Švenčiant Tarptautinę savanorių dieną padėkota mūsų rajono žmonėms, savo laisvalaikį skiriantiems kitiems, vienišiems seneliams, nuo karo bėgantiems ukrainiečiams, ypatingiems vaikams, padedantiems organizuoti renginius, sportinės varžybas. Šiandien mes norėtume padėkoti savanoriams ir savivaldybė pirmą kartą, būtent simboliškai, taip savanorystės metais, įsteigė savanorio ženklelį. Tai iš tiesų ženklelis turintis vertę. Jis nebus teikiamas už mažą prisidėjimą, už vienkartinę pagalbą, bet jis bus teikiamas savanoriui, žmogui, kuris savanorystėje išbūna ilgiau nei 3 mėnesius, kuris savanoriauja daugiau negu metus. Tai iš tiesų ženklelis nešantis vertę, kad mūsų rajono žmonės sutikusi žmogų, kuris segi šią savanorio ženklelį, suprastų, kad tai yra žmogus, kuris yra nebejingas šalia gyvenančiam, kad jis daro daugiau, negu jam priklauso, kad tai yra žmogus, kuris atiduoda savo laiką ir jėgas, kad galėtų pagelbėti kitiems. Ar daug tokių žmonių turim? Na, iš tiesų, šiandien savanorio ženklelis, pirmą kartą savanorio ženklelis yra įteikiamas daugiau nei 140 savanorių. Tai negalim sakyti, kad tik šiais metais, bet iš vis kiek mūsų organizacijose savanoriauja žmonės, kiek prisideda prie pačių organizacijų veiklos, prie pagalbos sunkiai gyvenantiems žmonėms, tai iš tiesų skaičius rodo, kad mūsų rajono žmonės yra gan tolerantiški, supratingi ir tikrai atsišaukia kiekvieną pagalbos kvietimą. Kokios tos organizacijos, kuriuose daugiausia tų savanorių? Na, iš tiesų, tas organizacijos, ko gero, mes tikrai visi žinome, tai pagrindinės organizacijos, kurios ir prisidėjo prie pagalbos teikimo iš karo pabėgusiems žmonėms, tai ir asociacija Kėdainių samariečiai, Kėdainių rajono moterų krizių centras, Kėdainių švento Juozapo parapijos karitas, Maltos ordino kėdainiečių grupė. Toliau yra organizacijos, kurios dirba tikrai labai neką mažesnį darbą, tai yra asociacija Mes kitokie vaikai ir kiekvienas bendruomenės centras. Savanoriams nuo širdų ačiū sako nevyriausybinio organizacijų vadovai, nes tik padedant jiems galima padaryti daug. Nuoširdžiausiai galiu pasidžiaugti, kad mes savo veiklos taip produktyviai, taip empatiškai negalėtume vykdyti, jeigu neturėtume didelio būrio savanorių. Moterų krizių centre savanoriauja 15 savanorių. Negaliu sakyti, kad moteris savanorės, nes turime ir vyrų. Ir tuo labai džiaugiamės, kad mūsų kompanija, mūsų kolektyvas mišrus. Tai visi pagrindiniai darbai, kur reikia ne tiek, kad kažkokių kompetencijos įgūdžių, kad kvalifikacijos kažkokių reikalavimų, visus šitos darbus labai šauniai atlieka savanoriai. Jie jautrus, empatiški, puikiai supranta bendruomenės problemas ir labai padeda šitame darbe. Sudėtinga prisikalbinti žmonės savanoriau. Aš manyčiau, kad žmonės patys renkasi. Jeigu subręsta savanorystėj, pamato, kad atėjo momentas, kad tu iš gyvenimo netikimi, bet gali kažką ir atiduoti, tuomet renkies, kur save realizuoti. Ir viena iš realizacijos formų ir yra savanorystė. Taip, kad taip, kelias savanorės tikrai prisikalbinau, nes buvo mano matymu labai reikalingi žmonės, bet galiu pasidžiaugti, kad ne viena moteris atėjo su klausimu, gal aš galiu pas jūs savanoriauti, gal aš galiu būti naudinga, gal aš galiu prisidėti prie jūsų veiklos. Džiugu, kad organizacija, kuri gyvuoja 12 metus, turi savanorių, kurie jau 7-8 metai koja kojon eina su mumis. Padėkos žodžiai ir geri darbai turėtų tęstis 365
kartus per metus. Švesdami dieną mes tik tai atkreipiam dėmesį tų, kurie susiduria su savanoriais, galbūt ne kiekvieną dieną, tų žmonių atkreipiam dėmesį, kurie galbūt galvoja, ar verta būti savanoriams, ar verta pradėti tą kelią pasirinkti. O dėkoti tiem žmonėm reikia kiekvieną dieną. Ne kiekvienas žmogus, ne kiekvienas pilietis gali pasirinkti tokį kelią, kad be jokio atlygio, be jokio postumio paprasčiausiai stengti savo laiką, savo energiją, savo jėgas skirti kitiems žmonėms, kad jiems būtų geriau, linksmiau, kad padėti sunkią valandą. Ar ne visi savanoriai socialinėje srityje dirba, galbūt padėti renginį gražesnį suorganizuoti. Tai tiem žmonėm reikia sakyti ačiū kiekvieną dieną, nes būtent tie žmonės nepritrūksta gerų žodžių, savanoriai visą laiką jų randa tiem žmonėms, kuriems padeda. O asociacija Kėdainių samariečiai turi beveik 30 savanorių. Savanorių ratas plečiasi ir mes labai džiaugiamės, kad pas mus visą laiką ateina motyvuoti žmonės. Tai nėra žmonės, kurie sako, aš neturiu ką veikti, noriu kažkur tai pasidėti. Dažniausiai tai yra žmonės, kurie turi ką veikti, turi tikslą gyvenime. Tačiau jų širdys yra tokios didelis, kad jie galvoja, jeigu aš turiu savo gražų gyvenimo kelią, kodėl nepadėti ir kitam žmogui. Tai būtent tokiais savanoriais mes iš tikrųjų nepaprastai džiaugiamės, nes jie visi turi motivaciją, jie visi žino, ko jie ateina, ką daro ir todėl su šitokia, na, 30 galbūt tai neatrodo didelis skaičius, bet su šitokia komanda mes galim padaryti tiek nepaprastai daug gražių darbų. Kėdainių rajone veikia beveik 200 nevyriausybinių organizacijų ir visose yra žmonių padedančių, kuriančių, savanorių. Ir visiems jiems norisi padėkoti, sakė meras Valentinas Tamulis. Taip, iš tikrųjų galima Kėdainių krašto savanoriais pasidžiaugti ir ypač turbūt tas išriškėjo, reikia pripažinti, kai prasidėjo pandemija. Na, covidinė ta situacija, mes pamatėme, kiek daug norinčių mūsų krašte padėti žmonių, būtent tų savanorių. Na ir be abejo, tas dviejų metų laikotarpis, žinant, kad ir ta covidinė situacija netaip seniai baigėsi, na ir pabėgėlių tie klausimai, ir ukrainiečiai dabar taip, tai pamatėme, kiek mūsų krašte yra gerų žmonių, kuriems tikrai noriu tarti nuoširdų ačiū. Nepaisant amžiaus, yra ir nuo pačių mažiausių iki garbingo amžiaus senjorų. Tai reikia tom džiaugtis, kad ir jaunimas aktyviai įsilieja į tą savanorystės veiklą. Ir noriu tarti jiems paprasčiausiai nuoširdų šiltą ačiū, nes reikia džiaugtis, kad tokių žmonių daug turime ir jie visada pasiruošę ateiti bet kuriuo atveju į pagalbą mūsų krašto žmonėm. Kėdainių lopšelio darželio Puriena bendruomenė pakvietė savo draugus, pagalbininkus, tėvelius į padėkos popietę. Šiandien ypatingas vakaras dėl to, kad mes norime naujai padėkoti, pasidžiaugti, pabūti su savo geradariais, su savo bičiuliais, su savo draugais, tiesiog pasidžiaugti jų dėmesio mums ir skirti keletą akimirkų jiems. Norisi labiausiai padėkoti už mūsų idėjų palaikymą, už bendrystę, už kuriamus bendradarbiavimo ryšius, na tiesiog už visą tai, už visą tą neatlyginamą dėmesį, kurie skiria mums, mūsų bendruomeniai, mūsų mažiesiems ugdytiniams. Kokie šie metai buvo jūsų ugdymo įstaigai? Manyčiau, kad gan intensyvus, pakankamai darbingi metai tie, kurie sutelkė visą bendruomenę naujiems darbams, nes pati šioje bendruomenė įsiliejo į bendruomenę tik balandžio pabaigoje, tai manau, kad tam tikras iššūkis man pačiai, tam tikras iššūkis ir bendruomeniai. Tačiau visi kartu mes žengėme į naujuosius metus ir džiaugiamės kartu su mūsų visa didelė Purienukų bendruomenė. Kuo jūs išskirtiniai, kuo jūs kitokie? Gebame džiaugtis, kurti mūsų bendruomenę labai kūrybingą, išskirtiniai tuo, kad gebam palaikyti ir tęsti tuos ryšius, kuriuos pati bendruomenė jau yra užmezgusi iš anksčiau. Na ir gebame atrasti naujų draugų, kurie mus palaiko. Kiek šiuo metu turit mažų auklėtinių, kurie džiaugiasi ir labai labai laukia kalėdų? Turime 178 auklėtinės. Manau, kad jie iš tikrųjų laukia tų kalėdų, laukia mūsų eglutės įžiebimo, nors kaip matote, jau jinai yra
įžiebta, bet tiesiog jie laukia to pačio stebuklo, pačio tokio didžiojo, didžiojo renginio. Bet net ir eglutė jūsų truputėlį kitokia negu vis. Taip, eglutė šiemet yra labai nuostabi, nors aš nebejoju, kad jinai buvo ir ankstesniais metais tokia pat graži, bet tiesiog puiki mūsų muzikos mokytojos Gintarės idėja, kurią palaikė visa bendruomenė, tėveliai, močiutės, draugai, nėrė šias gražias servetėles ir puošė eglė, kaip aš sakau, tvari eglutė. Šiais metais darželis pasipuošė spalvingų, ryškių, naujų logotipų, kuris džiugina ir mažuosius. Norėjome atnaujinti šiek tiek įvaizdį darželio ir pačio logotipo ir sukurti tokį logotipą, tokį kūrinį, kuris džiugintų ne tik tėvelius, suaugusius žmonės, bet ypač vaikus, kadangi kūriniukas yra labai spalvingas, ryškus, didelis kūrinys, tai kiekvienas atėjęs į darželį dabar gali pasidžiaugti, tiesiog nusišypsot, atėjo pasižiūrėti jį, tai labai džiaugiuosi mūsų bendrų kūrinių su darželio direktorė. Labai spalvingas ir spalvos pritaikytos yra būtent vaikam, vaikų akiai, kad jie pajaustų tą visą spalvingumą, ne tiek, kiek suaugusio žmogaus akis, bet kiek vaiko. Tai buvo labiausiai atsižvelgti tai, kad vaikam patiktų. Šventės svečius džiugino darželinukų dainos ir šokiai. Kiekvienam buvo ištartas nuoširdus ačiū ir įteiktos atminimo dovanėlės, papuoštos naujuoju logotipu. Sporto centro manėžė vyko žolės riedulio veteranų uždarųjų patalpų turnyras Kėdainiai 2022 mero taurį laimėti. Vyksta jau antrus metus iš eilės Kėdainių uždarų patalpų veteranų turnyras. Matot, žmonių renkasi gausiai. Yra vyrų 4 komandos, 2 moterų komandos. Šis metas labai gaila, pernai buvo 3. Tai va, tikimės, kad išliks tradicija kiekvienais metais daryti vat Kėdainiuose veteranų turnyrą miesto mero taurį laimėti. Na, šiaip sporto šaka tikrai yra gan sudėtinga, reikalaujanti daug fizinio ir pasiruošimo ir jėgų. O surinktai jaunimo turbūt, kaip pasakyti, jau nelabai, nes jaunimui vis tiek krepšinis, futbolas pirmoje eilėje. O mes va esam, kas daug va metų žaidė, 30 metų, nes va šiaip va, ateinančiais metais, vasario 10 dieną, bus 40 metų, kaip žolės riedulys Kėdainis. Yra Kėdainiuose dar viena komanda susikūrus, ne per seniausiai sporto klubas Gita, tai dar pakviečia mūsų iš veteranų, tai va žaidžiam B divizione. Prieš pusmetį įkurtas dar vienas žolės riedulio klubas Kėdainiuose, Gita, į kurį susibūrė jaunimas, su šia sporto šaka susipažinęs ir ją išbandęs dar mokykloje. Pusę metų mes jau švenčiam gimtadienį, jis susikūrė birželio mėnesį. Ši čia yra visi apie 30 metų vaikinukai, tai Kėdainių žolės riedulio klubas atstovauja veteranų, grinai Lietuvoje, užsienyje, o ši čia dalyvauja ir atstovauja Kėdainius Lietuvos čempionatuose. Kodėl nusprendėt, kad reikia? Ne aš nusprendžiau. Tie vaikai yra visi užaugę prie manęs, jie buvę Kunionių mokyklos. Tai tenais mes pradėjom treniruotis sporto mokykloje ir jie užaugo ir dabar sugalvojo, pareiškė norą, gal susirenkam ir pradedam judėti, atstovauti čempionatuose. Kokio lygo žaidžiate ir kaip jums sekasi? Žaidžiame B divizione, čempionatas pirmas ratas baigėsi, tai dabar sausio mėnesį startuosime salės uždarų patalpų čempionatui. Pernai treti buvo, žiūrėsim, kaip šiemet seksis. Ko vilioja žolės riedulys? Gal priklauso ir tradicijos, ir noras, ir kas buvo mokyklose kultivuojama, gal ir nuo pačio kolektyvo, nes vis dėlto po darbų subėga, tai yra laisvalaikio praleidimas, tai yra kažkoks ego, kažkas tobulėjimas, gali atsivesti ir draugės, ir žmonas, ir vaikus. Tai yra šeima, kur verda gyvenimas, o kur šeima, visiems smagu sugrįžti. Šiandien ko tikitės? Šiandieną mes čia esame tam, kad palaikytumėm atmosferą, palaikytumėm Kėdainių veteranų komandą. Tai yra ta pati šeima, kurie gyvena tuo pačiu žolės rieduliu. Žolės riedulio veteranų uždarųjų patalpų turnyro Kėdainiai 2022 nugalėtojais tapo ir mero taurį iškovojo svečiai iš Panevėžio. Moterų grupėje nugalėjo šiaulietės.
Ketvirtadienio rinkos aikštės numeryje skaitykite. Kalėdos laukia baltos, o visa žiema permaininga. Lifosa gamybą atnaujinti planuoja gruodžio viduryje. Plikledžio ir lijundros iššūkius įveikė ne visi. Vienišos močiutės gelbėjimo operacija. Žiemos pradžia pareigūno akimis. Kasdien po neblaivų vairuotoją. Kalbinome Mikalojų Daukšą ir Kėdainių literatūros istoriją. Mieste kelininkai su gatvių valymu susitvarkė neblogai. Komunalininkai vėlavo. Eismą trikdė važiuojamoje kelio dalyje pabirė cukriniai runkeliai. Rajone pasiektas epideminis sergamumo lygis. Budintys globotojai, angelai tarp mūsų. Spindulio mokyklos komanda patirties ėmėsi Latvijoje. Nori augti sveiki ir stiprus. Skiltėties riba, didelis gaisras Gudžiūnuose, degė garažai ir sandėliukai. Savo vaikus iš šulinį metęs vyras išleistas iš ligoninės. Jis perduotas sesers globai. Rubriko gerumo pulsas, geri darbai, džiaugsmas visiems. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Esame atsakingi už žmones, aplinką ir ateities kartas. Esame atviri naujoms idėjoms. Mums svarbus tvarumas, nuo runkelio auginimo iki cukraus pakavimo. Esame didžiausias cukraus gamintojas Baltijos šalyse. Akcinė bendrovė Nordic Sugar Kėdainiai. Cukrus suteikia jūsų gyvenimui skonio. Gera grįžti namo, kai tavęs laukia. Renkuosi Lietuvą. Gruodžio 9-ąją atidaroma nauja paroda Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje. Sigutė Bronickienė, grafikos darbai, Eglė Lipinskaitė, akvarelė ir Dovilė Tomkutė, grafikos darbai. Maloniai kviečiame pasižvalgyti po naująją parodą. Gruodžio 13-ąją 17 val. Šviesos šventė Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje. Tai atviras visuomenį interaktyvus kultūros projekto Menų gaudyklės Janinos Monkutės Marks muziejuje galerijoje, veiklas apibendrinantis ir virtualią parodą pristatantis renginys. Maloniai kviečiame apsilankyti. Lengvas ir solidus atlygis? Jokių rūpesčių? Nemokamos kelionės į užsienį? Tai nėra tai, kad tau siūlo kestas. Neapsigauk, tu gali tapti prekybos žmonėmis auka. Baltikum išmanioji televizija jau bet kuriame ekrane. Atsinaujinusi su Android TV privalumais ir papildomų turinių. Atsisiųskite tiesiai į televizorių. Baltikum programėlės jūsų ekranų ieškokite Google Play parduotuvėje. Baltikum naujos kartos televizija.